mus pokalbis su mūsų viešniomis Julija, Alina. Apie įmonės, apie kibernetinį saugumą kalbam ganėtinai daug, dažnai, kartais techniškai, kartais visiems nesuprantama kalba, o kartais direktyvom visokiam Europos Sąjungos gazinam TIFI, GDPR ir visokie asmens duomenų apsaugos ir visą kitą. Šiandien pabandysim po pietų pasikalbėti apie kibernetinį saugumą paprastai, ko įmonėm reikia, ko nereikia, kokie dalykai teisinasi, kokie praktiškai veikia, kokių praktiškai nereikia. Tai va tokia lengva šiandien diskusija, manau, kad turėsim. Ir labai noriu pasidžiaugti, kad savo patirtim ir įžvalgom ir praktiniais dalykais sutiko pasidalinti IT projektų vadovė Alina ir teisininkė Julija, kurios iš tikrųjų daug metų turi patirties, dirbant su įvairiais IT projektais ir lygiai taip pat jos atstovauja ir tokią šaunią organizaciją kaip Women for Cyber, apie kurią turbūt irgi pokalbio metu aptarsim daugiau aptarsim. Tai manau, kad galim pradėti tokią įžangą, danties užkalbėjimą kelių minučių atlikau. Tai sveiki dar kartelį visi, kas prisijungia. Tai mes šitą vietoj pradedam mūsų pristatymą. Tai sveiki atvykę. Ir tada galbūt pradėsim nuo pirmo ir pačio tokio man asmeniškai svarbiausio klausimo. Julija, Alina, prieš pradedant pradėsiu nuo jūsų. Toks prisistatymo žaidimas, papasakokit, kuo jūs norėjot būti užaugus. Kai buvot jaunos, gražios mergaitės vaikys, kokia buvo svajonė, tiesiog įdomu, ar toli pabėga. Gal sveiki visi, kas prisijungia, tai kuom norėjau būti, gal tiksliai neatsimenu, bet tikrai žinau, kad tikrai nenorėjau būti susijusiu kažkom su IT, nes dar tada net nebuvo normaliai, kas yra IT, mes turbūt nežinojom, mane vaikystėje, mokykloje mokinamas spausdinimo mašinėlėm. Tai aš tikiu, kad nuo to, ką aš norėjau vaikystėje, toli gražu į kitą pusę nusisuko mano gyvenimas, bet manau visai neblogai ir nesigailiu tuom. Julija, ko jūs norėtumėte? Sveiki, dėkui, kad prisijungėt, kas klausot. Aš svajonių daug visokių turėjau ir kartais juokiuosi, kad ir dabar nežinau, kuo noriu būti užaugus, nes dirbu su skirtingais projektais ir man įdomu, kai atsiranda kažkas naujo ir natūraliai turiu toliau mokytis. Bet augdama galvojau, norėjau, mane domino kalbos, tai teisė ir IT dalykai irgi susiję su kalbom, tai daug nenuėjau į šalį. Diplomatinė tarnyba mane visą laiką domino, tai diplomatijos derinant sutartys ar dirbant su įmonėms, su klientais irgi reikia. Tai neįgyveninau gal tų vaikystės svajonių, bet įgūdžiai, kurie reikalingi pasiektų svajonių, kurias turėjau, reikalingi ir mano kasdieniai veikloje. O gal tada keliais žodžiais, jeigu nesunku tiesiog, kad galėtumėm labiau suprasti, kodėl jūs kalbinam apie tą, vat, kaip tas jūsų kelias iki vat, IT sferos, iki kibernetinės saugos klostėsi, kaip dėliojasi truputėlį daugiau apie save galėtumėt? Tai tas iki IT, tai gyvenime atsitinka gyvenimas, ne, ir maty darbe, darydamas darbus, pamatai, kad vienas rytis labiau traka negu kad kita ir kažkaip tai pasisuka kelias į tą pusę, o kibernetinis saugumas jis šiaip šiandien dieną yra labai svarbi tema, kuri, aš manau, netgi nedirbant IT, o bet kurio kitoj srity yra labai aktuali tema ir taip ir išėjo, kad prisijungi prie visokių organizacijų, kuriuose labai yra tai aptariama, bendrai namie kalbi, kas yra kibernetinis saugumas, ne, vyresnio amžiaus žmonėm paaiškini, tai matyt, toksai, čia nereiktų labai pririšti turbūt prie tavo pareigų ar kažko, man atrodo, čia šiandien dienai tai yra tiesiog kaip must tema, kaip nežinau, kaip labas rytas, turbūt visi turėtumėm žinoti, kad
nereikia, nežinau, palikti atrakintų kompiuterių kaip pavyzdys, ne, ir pamokinti vyresnius žmonės, kad ne, paskambinęs telefonu žmogus tikrai nebūtinai yra tavo anūkas ar anūkė ir tiesiog. Tai iš tų tokių visokių turbūt blogųjų gyvenimo pavyzdžių, kurios girdime per televiziją ar šiaip aplinkoje kažkur, tai turbūt ir atsiranda tas noras būtent apie tai kalbėti, būtent tą žinutę viešinti, kad žmonės visi suprastų, kad tai yra labai svarbu ir tai nėra tik tai įmonės klausimas, tai yra mūsų gyvenimo. Kaip matyt, aš norėčiau pasakyti, kad tas kibernetinės saugumas yra tas pats, kaip namie užsidaryti, užsirakinti duris, ne? Kad niekas ten neįeitų, ko mes nenorime, kad pamatytų kažkokį tai mūsų asmeninį gyvenimą. Tai tiek, matyt, iš mano pusės. Julija, kaip jūs tą kibernetiką apuolėt? Taip, aš kažkaip taip labai organiškai ir natūraliai. Aš augau šeimoje, mano šeimoje dirbo spaudoj daug kas ir natūralu, kad tais laikais, kai dar mokyklose nebūdavo kompiuterių, aš jau buvau apsupta kompiuterių, žinau, kas yra internetas ir leidau pradinių klasių laikraštuką. Nes tiesiog pas mamą vakarais darbe tekdavo praleisti laiko. Tai tie kompiuteriai mano gyvenime natūraliai, aš su jais užaugau, net tada, kai jie buvo dar naujovė pas mus. Ir programavimas ir IT dalykai mano gyvenime atsirado toks labiau kaip lažybos. Aš kažkada sakau, o įdomu, čia tas programavimas, man kažkas mestelio, tu neišmoksi, aš priėmiau tą iššūkį. Vėliau galvojau studijuoti būtent IT dalykus, bet supratau, kad mano būdui gal reikia daugiau veiklos ir bendravimo su žmonėm. Specialybę pasirinkau kitą, bet toli nuo IT ir nuo technologijų nenuėjau ir tą įdirbį, kurį turėjau susirinkus tiek dirbdama IT srity, tiek mokydamas tam tikrus dalykus panaudoju praktikoje, dabar dirbdama su teisiniais dalykais. Tai taip natūraliai užaugau su IT ir atradau save, kas man patinka, bet IT liko kartu, o šiai dienai matom, jog taip keičiasi mūsų kasdienybė, kad tie visi skaitmeninės technologijos yra kasdienybė kiekvieno ir man atrodo labai svarbu, kad nuo mažumės vaikai augdami nebūtų kažkaip atribuojami arba draudžiamai jam prieiti prie technologijų, kad išmoktų atsakingai ir tinkamai jomis naudotis ir tuomet natūraliai neštųsi tą tinkamą kultūrą technologijų su savim tolyn į mokyklą, į universitetą, į darbo vietas ir tokiu būdu turėsim ir saugesnę ne tik visuomenė ar ne, bet ir skaitmeninė aplinka. Julija, iš jūsų biografinių tokių dalykų, kas mane šiek tiek nustebino, tai jūs esat netgi kelių knygų apie kibernetinį saugumą bendra autorė ir dėstote ir dirbate dirbtinio intelekto apribojimo teisį ir tuose nustatymuose, reglamentavimuose dalykuose, kas turbūt šiuo metu yra toks visiškas haipas arba na, populiaru ir apie tai nepašnekė, turbūt yra toks būtų, kaip sakant, nemandagu netgi šiais laikais, bet aš manau, kad apie dirbtinį intelektą pakalbėsim truputėlį vėliau, bet kas jūs abi siekia ir dėl ko aš labai noriu padėkoti mūsų šito projekto bendraautoriam, tai yra Women for Cyber organizacijai, tai jeigu jūs abi, kiek žinau, priklauso čia organizacijai, trumpai gal tiesiog galite pristatyti pačią organizaciją. Kas tenais, kokie siekiai, ką ten daro, galbūt iš tikrųjų kažką iš mūsų klausytojų lygiai taip pat patrauks susipažinti su veikla šios organizacijos. Aš gal trumpai papasakosiu, kadangi aš esu šiaip naujokė, gal tiek daug nežinau, kiek Julija, bet iš esmės ta organizacija jinai jungia visas moteris, kurios domisi kibernetiniu saugumu, kuriuom yra aktuali ta tema, kurios nori sužinoti kažką daugiau. Tai matyt, pagrindinė misija ir yra tokia, kad mums susijungti vieną bendrą ratą, ne, pasidalinti žiniom, pasimokinti vieną iš kitos kažko, paskatinti siekti kažko tai naujo. Ir tiesiog dalyvauti panašiose renginiuose, kur galima turbūt labiau pristatyti, kas tas yra kibernetinis saugumas, kad tai nėra, nežinau, vyriškas, techninis IT darbas, ne, kuris ten mums gali būti tik tais, nežinau, nesuvokiamas ir panašiai. Tai matytas pagrindinis dalykas yra, kad skatina siekti, nežinau, domėtis labiau, tai kas tave domina, bet galbūt nerandi per kur tą dalyką padaryti. Tai toks
kaip motivatorius, aš turbūt sakyčiau, netgi yra ypač žmonėm, moteriam, kurios pradeda tik tai galbūt pirmus žingsnius kibernetiniam saugumui. Tai iš tikrųjų labai gerai pristatė, aš tik papildysiu, Women for Cyber yra tarptautinė organizacija ir Women for Cyber Lietuvos skyrius yra to tinklo dalis. Ir nepaisant to, kad yra pavadinime women, tai moterys, bet tikrai kartais prie mūsų prisijungia ir vyrai ir labai kviečiam į narius nepabijoti ir vyrus prisijungti, jeigu nori ir įsitraukti į veiklą. Ir turim įvairių, turim ir mentorystės programą, siekiam bendrauti, plėsti savo žinias, taip pat yra labai daug aspektų kibernetinio saugumo ir kartais galbūt kažkas turi techninį klausimą ir tikrai tarp narių yra ir kas su techniniais dalykais dirba, kažkas, kas galbūt labai techninė specializacija turi, gali kilti kitokių klausimų ir tikrai turim, tariamės vienos su kitomis ir bendraujame, vyksta renginiai, tai tiek tiem, kas turi patirties, yra patyrę ir gal nori pasidalinti žiniom, ar tiesiog praplėsti pažinčių ratą tiek tiem, kas galvoja apie ar karjeros pokytį, ar karjeros pradžią, tai kviečiam prisijungti, ateiti į mūsų renginius ir prisijungti prie bendruomenės. Viena pas mūsų kolegė irgi yra šitos organizacijos narės, tai jinai visiškai buvo nesusijusi su kibernetiniu saugumu ir turbūt tai yra irgi pirmas, kaip Alina sakė, žingsnis link tos srities, jeigu galvoji, keisti kvalifikaciją, profesiją, ten daug mokymų labai darot, jeigu aš teisingai atsimenu, kad ten darot ir darot, susitinka, tai tą naują pasakoją sužinojo, tai tą naują sužinojo, tai ten faina, tai ten faina. Ir iš kitos pusės, manot, kaip pakalbėjom apie šitą organizaciją, prisiminiau, per Asset Security Days mūsų rengimą kasmetinę kibernetinio saugumo konferenciją, viena iš jūsų organizacijos narių rėžė tokia labai frazė, kurią norėčiau su jumis irgi lygiai taip pat padiskutuoti, visų taip įpratęs, kaip tam žmogus yra silpniausio organizacijos dalis kibernetinio saugumo srityje ir taip toliau, nu, tokia labai nusistovėjusi, sakykime, nuostata, o jinai sako, pala, kokia silpniausia, sako, tai yra vienintelė grandis ir viskas, ką jūs manote, ar iš tikrųjų žmogus yra silpniausia grandis, ar yra vienintelė grandis, kalbant apie kibernetinio saugumo prasme, tiek organizacijoje, tiek asmeniniam gyvenime? Aš gal galėčiau pasakyti, kad jo, žmogus tikrai turbūt yra vienintelis, dėl to, kad vėlgi mes esam pratę, kad, nežinau, įmonėse ar kitur už kibernetinį saugumą, tarkim, mane yra atsakingas IT, bet mes turim suprasti, turbūt, kad šiandien dienai tas, kas yra tas IT, ne? Turbūt mes visi esam jau IT, mes visi turim išmaniosius kompiuterius, atsiprašau, išmaniosius telefonus, kompiuterius, planšetės, mes turime vėlė kiek duomenų, mes patys susinstaliuojam programėlės. Tai, kas anksčiau būdavo IT vadinama, tai šiandien dienai mes patys IT esam. Tai ir bet kokiu atveju visas verslas yra dažniausiai pažeidžiamas būtent dėl žmogiškosios faktoriaus, nes tik tai žmonės dar, netgi tie patys, nežinau, phishingo laiškai yra žmonių siunčiami, žmonėm, o ne kompiuteris kompiuterio, ne, jie tarpusavį nebendrauja. Tai faktas, kad yra žmonės ir tik tais, man atrodo, žmonių sąmoningumas yra svarbiausia šitoj vietoj, kad jie, nežinau, nesivadovautų emocijom, neveiktų, nedarytų kažkokių tai veiksmų ant emocijų pagauti, kai būna labai dažnai, nežinau, mokėtų paprastas taisyklės, slaptažodžiai, jų negalima niekam viešinti, pasakoti. Tai tiesiog, man atrodo, kad viskas, kas įvyksta blogąją prasme, tai būna tik tai dėl to, kad žmonės labai emociškai priema bet kokį įvykį, ypač jeigu ten, aš nežinau, laiškai kažkokie ateina su svarbu šauktukais ir visa kita, ne, tai mes turim suprasti, kad tik tais žmonės paspaudžia nuorodas, tik tai žmonės atidaro kažkokias ten failus ir panašiai, tai aš pritariu visų 100% matyti, kad žmonės yra
mes gal negalim sakyti, kad silpnoji ta grandis ar kažkokia, bet tiesiog, kad žmonės yra atsakingi už tai, kas vyksta šiandien dienai, ir žmonės yra atsakingi už tai, kad kaip jie apsisaugos ir kaip jie apsaugos aplinką. Julija, ar turit ką pradėti? Taip, aš gal sakyčiau, nebūtinai žmogus, o žmonės, nes techninius sprendimus irgi parenka žmonės. Mokymus ir įmonės kultūrą irgi nulemia tiek vadovai, tiek darbuotojai ar ne, ir tam tikrus pasirinkimus. Tai vėlgi, nebūtinai, kad kažkuris vienas žmogus yra ta silpnoji grandis, ar ne, kaip sako, bet tiesiog nuo žmonių priklauso. Tai ir net ne nuo vieno pasirinkimo, gali tiesiog taip sukristi dalykai. Ir kartais net ir mokymų ir tos kultūros neužtenka, kartais tiesiog gali būti nuovargis, skuba, dar kažkas, bet labai svarbu gebėti atpažinti, kas įvyko ir kaip imtis, kokių priemonių reikia imtis, kad sumažinti kažkokį rizikas, žala, net jeigu ir įvyksta kažkoks, ar paspaudžiama ant phishingo laiško, ar dar kažkaip. Čia prieš visai neseniai kalbėjau su tokia prokurorė, kuris su kibernetiniais nusikaltimais dirba, turi labai daug metų patirties, užsieninė Lietuvoj. Ir jinai pasako, kaip jinai išmano ir phishingo, kaip veikia tos atakos. Ir tiesiog buvo paskutinė diena prieš atostogas, skubėjo, gavo žinutės, pustelėjo, viską padarė ir sako, kitą rytą pabundu ir suprantu, kad savo banko prisijungimus viską atidavau, viską žinau, viską suprantu, su tuo dirbu ir va, paspaudžiau, neskubėjau, perskaičiau, man reikia ir kartais tiesiog gali sukristi taip aplinkybės, kad ir mokymai yra ir kažkokie saugumo priemonės yra, bet tiesiog kažkas įvyksta, ar ne, gyvenimas įvyksta, skuba, dar kažkas, labai svarbu gebėti sustoti ir turėti tokią aplinką, kad gebėtum ištaisytas klaidas, ar ne, imtis kažkokių priemonių, nebūtų baisu. Tai svarbiausia, nepaslėpti galvos į smėlį kaip stručiai, o gebėti iš bet kurios situacijos rasti išeitį geriausia ir su mažiausiai kažkokių nuostolių ir žalos. Aš taip iš pirmo kartą išgirdau šitą frazę, tai ten pas mane, kaip sakau, šampano kamštis iššovė, ir ten visas burbuliuot pradėjo galvoju nesąmonė, nu kaip čia taip. Bet paskui po kurio laiko turbūt irgi priejau prie išvados, kad net ir technologinius sprendimus, serverius, apsaugas konfigūruoja kas. Nu, tai kiti patys žmonės. Tai jeigu ten sistemų administratorius kažko nežinojo, arba išėjo koks nors programos atnaujinimas, varniukas pasikeitė iš vienos vietos į kitą, ir na, klaida lygiai taip pat programuotojai darydami naujus produktus, klaidų pridėlė ir visą kitą. Bet tam turbūt yra šitie dokumentai visokie, reagavimo planai, ką turi daryti, kaip turi daryti instrukcijos darbuotojam ir visą kitą. Ir aš kažkaip nebejoju, kad dauguma įmonių turi, kai kurios galbūt ir neturi to recovery, dabar galvo, atstatymo planų, arba ką daryti, kaip sakant, ar kišti galvą kaip stručiai į smėlį, ar vis dėlto kreiptis į IT specialistą, o gal čia kaip tik tas atvejas, kada reikia policijai pranešti. Na, tai čia įmonės yra visos skirtingos, bet mano klausimo kampas būtų truputėlį kitoks. O ką daryti, nu, mes turim viską apsirašę, teisininkai, vat, Julija atbėgo su kolektyvu visus, sutvarkė visus dokumentus, taisyklės kaip turi būti, bet tas dokumentas nuguli kažkur stalčiui ir seife, pagal tai žmonės negyveno. Tai vat, todėl Julijos šitai vietoj paklausiu, ką jie, sakykime, daro, bet to, kad dokumentą padaro, kad jisai būtų gyvas ir naudojamas, sakykime, ta veiksmų seka. Po to yra Linas papildysiu. Labai geras klausimas, dėl to yra labai svarbu ir dažniausiai pirmas mano klausimas būna, tai kaip vyksta, ką darot praktikoje, ar ne, nes labai dažnai, ypač kai kurie verslai gal, ypač kai mažiau darbuotojų, kai daug skubos, nėra resursų, tiesiog mums čia reikia reikalavimas, turim turėti planą, dokumentą, ar apie kokį dokumentą vidaus bekalbėtume, tai teisininkai tegul parengia, tai taip nėra, taip negali vykti, nes teisininkas nedirba su jumis kiekvieną dieną ir jis žino, ko reikalauja teisės aktai, gali pasiūlyti kažkokius alternatyvas, sprendimus, bet labai svarbu, kad įsitrauktų nuo pat pradžių įmonė, nes aš netikiu tais šablonais, kurie tiesiog yra šablonas ir visi turi ir pasideda į stalčių. Tai visas teisinis reguliavimas yra ne tam, kad mes turėtume stalčiui šabloną ir dokumentą. Teisinis reguliavimas yra tam, kad būtų užtikrinta tam tikra aplinka, saugumas. Ir tam, kad jis būtų užtikrintas, reikia, kad tai būtų gyva. Tai pirmiausia,
pasižiūrėti, kokie procesai vyksta, kaip juos galima patobulinti. Tuomet jie nugula ant popieriaus, kad būtų aprašyti tam, kad kai nutinka kažkokia situacija, tiem, kam reikia, galėtų atsiversti, pasižiūrėti, pasitikrinti, kaip elgtis, ką reikia daryti, kad būtų aišku, galų gale darbuotojų kaita būna, kad galėtų perduoti vieni kitiem, kokie tie procesai, kaip veikia. Bet labai svarbu vidinė kultūra, įmonės vidinė kultūra, kad būtų nuolatinis mokymasis, bendravimas tarp kolegų, nutikus kažkokiam incidentui, kad nebūtų baimės pasakyti kolegai ir klausti, ką daryti, arba tiesiog sakyti, nežinau, ką daryti ir kreiptis pagalbos. Tai yra labai svarbu. Tai čia tiesiog toks labai kompleksinis sprendimas ir dokumentą jau turint, tuomet nuolat vyksta kaita ir tas dokumentas turi būti gyvas, nes nutinka kažkoks incidentas ir matom, ar tai kokia tvarka buvo numatyta, ar jinai veikia, o gal kažkas neveikia, o gal kažko padaryti neįmanoma, arba gal buvo sekama tuo algoritmu, kuris numatytas, bet gal galima kažką patobulinti. Galų gale ir kibernetinės atakos rizikos veiksniai kinta, juk tarkim, galbūt prieš 5 metus turėjom vienokį ir nežinau, gal galvojom, botnetas yra tai, ko mes bijom, ar ne, pavyzdžiui. Tačiau artėjo, tarkim, NATO summitas, matėm, kad kitokios gal grėsmės yra. Dar keičiasi kažkokie politiniai aspektai, technologiniai sprendiniai, atsiranda dirbtinis intelektas ir kokybiški deepfake'ai ir atakos, kuomet yra klastojamas garsas, vaizdas ir panašiai. Vėlgi naujos rizikos ir reikia grįžti prie tų dokumentų, prie tų algoritmų, kurie yra numatyti ir ieškot būdo, o ką mes darysim, jeigu bus vienaip ar kitaip. Ir nuolat dalintis su kolegom patirtim gerąją. Ir aš manau, kad tai yra raktas į sėkmingą darbą. Nes gera komanda, kuri dirba iš vien, nesvarbu, ar tai teisininkas, ar tai IT specialistas, jie turi dirbti kartu. Ir vadovas, ir visi kiti, nesvarbu, nuo valytojos iki vadovo, visi kartu. Nes jeigu mes, tarkim, kalbam apie kažkokį duomenų nutekėjimą, tai juk net valytoja paims ir išmes kažkokį dokumentą, kuris buvo ant stalo, neįdės į naikintumą dokumentų, o paims kaip šiukšlę ir išmes į šiukšlių dėžę. Ir tai jau gali būti rizika, kuri gali nulemti labai dalis nuostolius, ar ne? Kaip pavyzdys. Tai kiekvienas turi prisimti atsakomybę organizacijoje ir dirbti iš vien. Na, čia iš Julijos pagrindinė mintis yra, kad vis dėlto tai yra nepasiruošiam dokumentą, bet nuolatos su juo gyvenam ir dirbam ir testuojam, nes būtų jau kai bus nutekėjimas, tai reiškia, kad mes iki to labai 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 blogai nepadarim savo namų darbų, nes įvyko tas. Alina, ką jūsų praktikoje, sakykime, vat tie visi taisyklės, dokumentai, aprašymai, reglamentai, kaip jie dėgės, kaip padarytos veikiančius, gyvus? Tai matyt, aš labai pritarčiau viskam, ką pasakė Julija, bet dar turbūt yra labai svarbu ir kad įmonėje tiesiog būtų tas va, toks vienareikšmiškas supratimas, kad kibernetinį saugumą mes turime apsirašyti, pasidaryti tvarkas ne dėl to, kad, nežinau, auditas reikalauja, ne, arba ten dar kažkas, bet dėl to, kad tai yra svarbu ir tai yra įmonė ir tai gali būti pakenkta įmonės reputacijai ir visam tam. Ir tas tikrai teisininko dokumento parašymas tikrai to neužtenka ir aš tikrai tikiu, kad įmonė, kad ir kokia jinai nedidelė yra, tikrai turėtų atsirasti kažkoks tai žmogus, kuris būtų atsakingas už, nežinau, tą organišką bendravimą tiek pačiai su teisininkais, tiek su darbuotojais, nežinau, išversti galbūt tą dokumentą į žmogišką kalbą, ne, paruošti pagal tą dokumentą kažkokius mokymus. Ir vėlgi, turbūt vienas paprasčiausias dalykas yra, kaip prieiti prie žmonių, tai yra, aš kaip sakau, paprastai prie kavos puodelio aptarti, kodėl, nežinau, tavo neužrakintas kompiuteris arba kodėl dokumentai, kurie guli ant stalo, ne kažkur tai užrakintam stalčiuje, gali būti blogai ir kokia to yra pasekmė viso, kad žmonės turbūt per save perleistų tą informaciją, nes dažniausiai, kai yra surašomas dokumentas, tai kiek žmonių įsąžiningai perskaitų ir kiek žmonių pagalvojo, kad tai tikrai yra man svarbu. Taigi, aidu, tai kažkas kitas perskaitis padarys, paaiškins ir taip toliau. Tai man atrodo, tas yra labai svarbu ir tas įgyvendinimas būtent taip pat ir yra. Ne? Dokumentas išėjo, padarė mokymus, kažkokius prisistatėm, išgirdom kažkokią tai, nežinau, naujieną kažkur tai apie kažkokį tai incidentą, nebūtinai pas mus įmonėje, ne tiesiog Lietuvoje, užsienį kažkur tai. Tiesiog pasidalinam su kolegom informaciją, kas buvo, kokios pasiekmės. Mes iš to pasimokom, pasipildom dokumentą, pasipildom tos pačius mokymus, nes dažniausiai įmonės daro mokymus kartą per metus, ne, nu tiesiog,
bet per tuos metus, kaip ir Julija minėjo, labai daug dalykų pasikeičia. Nežinau, tas pats slaptažodžių keitimas, ne? Mes esame įpratę, kažkada reikėjo 8 ženklų slaptažodžio, dabar žiūrėk, jau 12, neaišku, arba užtenka jo, gal reikia dar stipresnio. Tai tas kinta ir matyti, mes turėtumėm bet kokiu atveju įmonėje turėti tą suvokimą, kad tai yra svarbu, tam turime būtinai paskirti biudžetą, nes be biudžeto nieko niekada nebus ir tada jau susirasti atitinkamą arba žmogų kažkokį, arba vidus susirasti, kuris žmogus galbūt savanoriškai, gal jam irgi lygiai taip pat patinka šitą temą, bet jis dirba kitą darbą, tai bet papildomai prisidėti. Yra tų visokių būdų, bet matyt, viskas priklauso nuo to, kokie įmonėje kultūra yra ir kaip įmonė žiūri tą dalyką. Ar tik formaliai, ar tikrai besirūpindama savo kaip įmonės įvaizdžių ir savo darbuotojų visokių ūkdymų ir lygiai taip pat aiškinimų, kaip, kodėl tai yra svarbu. Nu, čia labai įdomia tema, Lino, palietėt mokymus. Iš tikrųjų, kai sako, dėl varniuko užsidėti vieną kartą, mokymus pravedame, esam irgi vedam lygiai taip pat mokymus mūsų klientam ir praktinius kartais mokymus, nu, kur po to dar ir kokią phishingo ataką paleidę, dar kažkokią simuliaciją tokią, kad labiau pajaustų žmonės, kaip prasileidžia sėkmingai arba kaip juos tai liečia. O man įdomi jūsų nuomonė, vat, kaip ir su dokumentų ruošimo, ne, turbūt vieną kartą paruošė ir nepakanka, o vat, ką apie mokymus galėtumėt, ar tai vis dėlto turėtų būti įmonėj kaip vieną kartinis, nežinau, metų gale, kaip priešgaisrinės saugos mokymai, sveikatos mokymai, kibernetinio saugumo mokymai, 2 valandas atklausim kursą visus kartu sudėjus ir sakom, kad viskas, ar vis dėlto tam, kad žmonių atsparumas būtų, na ir grįžtum prie to pačio klausimo, kaip žmonės gali prisidėti prie įmonės kibernetinio atsparumo, vat, ar tai turi būti nuolatinės pratybos kaip armijoje ir kiekvieną dieną treniruojas, niekada nežinai, kuris čia iš tų laiškų yra tave žvejoja kolega, kurį administratorius, kur vadovas tikrina, ar ten jau iš tikrųjų ataka vyksta, ar kokia vat, jūs patarimavot, kaip žmonės gali realiai prisidėti prie įmonės saugumo? Iš esmės, aš tikrai nemanau, kad yra tas gera praktika vieną kartą per metus tik tai dėl varniuko, nes dažniausiai ta viena praktika, vieni mokymai per metus, tai dažniausiai būna tie patys, kurie buvo prieš 2-3 metus, labai retai, kada mes juos atsinaujinam, nes tiesiog tam neskiriam dėmesio tiek, o tas kasdienis toksai, vėlgi, galima... Aš manyčiau, kad galima būtų daryti kas kažkiek laiko, kad ir kas pusę metų, bet būtinai juos atnaujinti, ne, pagal, nežinau, šiandieninės kažkokias įvykius, pagal tai, kas šiandieną yra aktualu, arba gal pagal tai, kas įmonėje pasikeitė. Pavyzdžiui, nežinau, sugalvojom, kad pas mus elektroninė pašta, ten gaunami laiškai, elektroniniam pašte yra pažymėti kokią nors žinutę, kad jie yra iš išorės atėję ir tokius laiškus darbuotojai turi atidžiau skaityti, nes tai yra ten kažkoks tai išorinis laiškas. Ir tada pasiuntinėti porą tokių, pirmai paaiškinti, kas yra, ale mokymus padaryti ir po to pasiuntinėti, ne, tokius paprastus laiškus, kaip klientai, kaip darbuotojai žiūri. Bet lygiai taip pat, man atrodo, mes patys darbuotojai vieni kitiems galėtumėm padėti. Aš kartais darau tokį dalyką, tai tiesiog, jeigu einu pro kolegų kompiuterius ir pamatau, kad neužrakintas kompiuteris, tai paprasčiausiai pirmą kartą atidarai laišką, parašai visiems žinutę, bet jos neišsinti, kad kolega pamatytų, kad aš mačiau, kad jis yra neužrakintas ir kad kitą kartą jam skaudės, jeigu jis bus neužrakintas tas kompiuteris, nes aš išsiųsiu kokį nors laišką visiems įmonės darbuotojams. Tai žmonės, kai kurie pasimokina, užsirakina kompiuterį, bet kitą kartą nepasimokina, nu tai tiesiog, neišsiunti, nežinau, visiems laiškas, sveiki, rytoj pažadu visiems atnešti ten skanėstų, pavyzdžiui. Tai po tokių, nu kaip per žaidimą, ne, bet per tokį kažkokį pamokymą, man atrodo, mes galime turėti tos vadinamus mokymus nuolatiniai ir, nežinau, su kolegom pasiklausti slaptažodžio pakeitimo, ar pavyko, ar nepavyko. Nu, tiesiog toksai, aš sakyčiau, tas neformalus mokymas, jis yra naudingesnis, negu kad tiesiog paprastas, nežinau, testo paleidimas, ir kur žmogus turi skirti apie pusę valandos valandą laiko, nes tada jis įgalvoja, kad man čia yra nenaudinga, čia yra tiesiog dėl varnelės, čia nieko naujo, čia yra atimamas mano darbo laikas, ir daug atsiranda tokių neigiamų požiūrių, o va, tas toks kasdienis, nežinau, prie kavos, ne, nu, va, vėlgi pakalbėjimas apie kažkokius dalykus. Nu, aš sakau, tai yra edukavimas, bet kokiu atveju. Kai mes kalbam, tai mes edukuojam žmogų. Šiandien dienai lygiai taip pat, ne, mes nepaleidom testo visiems kažkam, tai mes tiesiog kalbam tą temą ir mes suprantam, kad tai yra naudinga ir vis tiek kažkas kažką tai išgirs naujo
ir pagalvos, kad, okei, čia yra apie mane ir matytas bus geriausia pamoka, kai tai gali būti. Geras čia pasinaudojimas, reiks, taip sakant, ir skanėstą gausim ir dar, žiūrėk, ir kolegai išnaudosiu, du viename labai gerą akciją. O šitą vietą dar Vilijos klausimą tokią, kaip teisininkės turiu, čia aišku, visi dabar kažkas rankom suplos, turbūt išgirdę atsakymą, nes aš kaip ir žinau, bet noriu pasitikrinti ar mano žinias, tai kas yra atsakingas įmonėje už kibernetinį incidentą, jeigu jis įvyko, arba nežinau, bet kuris incidentas. Kėdo kailiukas, kaip sakėt. Aš dar norėčiau grįžti prie mokymų ir tada galėsim pereiti prie šito klausimo. Labai teisingai Elina pastebėjo ir aš dar norėčiau pastebėti, kad netikiu iš vis tais tokiais mokymais, kur vietoj mokymų yra testas, ar ne, nes tuomet yra stresas, reikia tą testą padaryti, atlikti, betgi svarbiausia yra ne tai, kad patikrinsim ir kažkokį pažymį parašysim, svarbiausia yra, kad kiekvienas darbuotojas vis truputį pažangą darytų, ar ne, jam priminti, galbūt kažkokių, kad jis tobulėtų nuolat, ar ne, ir jeigu yra jau ir vardan varnelės tie mokymai, tie turi būti naudingi. Ir labai svarbu atsižvelgti tai, kokioj srity kiekvienas darbuotojas dirba. Ir tai, kas bus aktualu administratoriai, tai galbūt nebus aktualu IT specialistui, o kas IT specialistui aktualu, tai vadovui gal kiti dalykai bus aktualūs. Dėl to tokie mokymai, kur dėl varnelės mums reikia visiems išklausom 2 valandas, užsidedam varnelę, įvyko ir toliau gyvenam kaip gyvenam, jie neduoda naudos. O tas kasdieninis mokymasis prie kavos ar pasidalinimas naujienom, galų gale, nežinau, prie kavos aparato, perskaičiau naujieną, įvyko tokia ir tokia situacija, nežinau, atsirado naujos atakos, paskambino buhalteriai, apsimetė vadovų, balsas skambėjo kaip tikras, padarė pavedimą. Mes irgi juk telefonu kartais susitariam dėl pavedimų, gal reikia kažką keisti įmonė. Ir ne, tai va tokie kažkokie pokalbiai tikrai daugiau naudos gali duoti, negu kad tie tokie mokymai dėl varnelės. O atsakomybė, nu taip, natūralu, ar ne, už viską atsakingas vadovas. Taip, nu taip bendrai įmoniai. Bet vadovas nėra vienas, jisai, nu taip, kažkokia gal finansinė gali būti žala atakos, ar ne, kaip pasiekmė. Gal klientai kažkokie išeis, gal dar kažkas bus, tai tada ir akcininkam blogai, ar ne, nes įmoniai blogiau sekasi. Bet kiekvienam darbuotojui, kiekvienas turėtų jausti atsakomybę. Nu, net jeigu yra kažkas paskirtas atsakingas, tarkim, jeigu galvom apie duomenų apsaugą ir turim duomenų apsaugos pareigūną, kaip pavyzdys, ar ne, juk jis vienas neužtikrins, kad kiekvienas darbuotojas jaustų atsakomybę už tai, ką daro. Gali pamokyti, atsakyti klausimus, gali siūlyti kažkokius patobulinimus, bet jis vienas neišspręs visų problemų. Tai, kaip aš ir sakiau, labai svarbu vidinė kultūra ir komandiškumas. Tai visi iš vien, o jau paskui, jeigu kažkas nutinka ir kažkoks incidentas įvyksta, žinoma, atsakomybės klausimai, nu taip, yra tie, kas yra atsakingi, kam labiau skauda gal dėl tokių incidentų, bet turėtų būti bendras darbas iš vien, komandiškai. Ir tuomet ir incidentų bus mažiau. Ar teisingai, Julija, būtų teikti šioje vietoje, gal Alina labiau žino šitoje vietoje, kad jeigu įmonė yra skiriama biudžeto eilutė, nu kažkiek tai pinigų šitai vietai, nu tai jau reiškia, kad kažkiek įrodo, nes yra įmonės, kurios visiškai, nežinau, ypač smulkesnės, turbūt apie kibernetinį saugumą, nu visai nei cento nenori skirti, tada tiem patiem darbuotojams tik jų budrumas, pačių sąmoningumas yra vienintelis. Ar vadovas vis dėlto turi suprasti, kad tai yra tokia pat kaip priešgaisrinė sauga, kaip buhalterija, kur mokesčiai gali ateiti. Ne? Taip ir kibernetika. Nu, yra ta vieta, apie kurią reikia rimtai pagalvoti, kokius paslaugas beteiktum, kokius, nežinau, produktus bedarytum. Ir tada kitas klausimas vėl apie finansinį, toks čia dvigubas gavosi. Tai jeigu sakom, turbūt nesiginčius, kad nereikia išskirti finansų ir visą kitą, tai norim kurti naują paslaugą, naują produktą, naują dalyką, ne? Tai kurioje vietoje kibernetinė saugo ateina, nes irgi kartais diskutuojam, ar pirmą sukuriam produktą, paleidžiam naują paslaugą, naują elektroninę parduotuvę, nežinau, svetainę, o po to taip kui nutiko, ar vis dėlto saugumas, kurio va čia ta vieta. Tai saugumas tada yra pirmoji eilė. Man atrodo, šiandien dienai šiaip yra labai natūralu
darant bet kokį paslaugą, sprendimą, mes pirmoji leisliga pagalvojom turbūt apie duomenų apsaugą, nes kažkaip labai pas mus visuomenė įėjo tas dalykas, ne? Mes visi labai suprantam, kad duomenų apsauga yra viskas svarbu, nežinau, vardai pavardės slepiama, visą kitą. Tai lygiai taip pat, matyt, mes visi turime suprasti tą dalyką ir apie kitą saugumą, ne, kibernetinę. Ir pasižiūrėti tikrai, investuoti ir netgi tikrai, va, lygiai taip pat paskirti eilutę tam dalykui, kad būtų tas dalykas daromas, nežinau, naujos sistemos paleidimas, tai testavimai, naujos paslaugos paleidimas, tai lygiai tas pats testavimas, ne, tai viskas, kas yra daroma, turi būti pagalvojama iš visų pusių, ne tik, kad iš patogumo klientų ir patogumo darbuotojų, bet ir iš saugumo, iš nežinau, iš viso to turėtų išplaukti tie patys mokymai, ane, kas gali atsitikti, kaip gali atsitikti, ką galime padaryti. Turbūt visą laiką yra labai naudinga pasižiūrėti, kas jau yra atsitikę, turbūt tokio panašaus produkto ar paslaugos paleidimo atveju, galbūt blogųjų pavyzdžių pasirankioti. Tai tas yra, matyti, yra labai svarbu, nes tai, kad yra, nežinau, paleidė, tarkim, naują e-shop, kuris yra labai gražus, bet tu įėjęs į jį, pamatai milijoną nereikalingų reklamų, kurios tave nešių, kur gali nuvesti ir panašiai, tai matyti, čia yra nei tavo kaip įmonės įvaizdžio gerinimas, nei tavo kaip kliento pasitenkinimo gerinimas, tai mokymų investavimas yra labai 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 svarbus dalykas, aš manyčiau. Ir vienas iš pirmųjų turėtų būti daromas, be abejo. Tai labai, labai geri pastebėjimai. Aš dar gal norėčiau pastebėti, kad nu, ta biudžeto eilutė nėra viskas, ar ne? Gali būti lygiai taip pat ir su kokia nors priešgaisrinė sauga, gali būti geri mokymai. Ir visi žinos, ką daryti, jeigu kažkas nutinka. Gali būti mokymai dėl varnelės, kurie bus sudėti į stalčių ir ta biudžeto eilutė neišspręs problemos. Iš kitos pusės gali būti smulki įmonė, kuri galbūt to biudžeto, aišku, vėlgi, ką mes matom kaip kibernetinį saugumą ir finansus tam. Juk jeigu yra originali programinė įranga, nu, čia ir autorių teisų klausimas, bet kartu ir kibernetinio saugumo klausimas, ar ne, nes naudodami kažkokią piratinę įrangą darom save labiau pažeidžiamais, nes nežinom, ką mes ten dar kartu parsisiūsim. Galų gale turim antivirusinę programą, tai jau irgi yra žingsnelis saugumo link, ar ne? Tai vis tiek kažkokios tos išlaidos yra, mažesnės ar didesnės. Jeigu nusimatomos didesnės išlaidos, tai nebus rodiklis, kad jau tikrai bus saugiau ir geriau, nes gali būti neskiriama finansų mokymam, bet galbūt vadovas ar kažkuris darbuotojas labai domisi naujovėm ir nuolat kalba su kolektyvu, moko, ugdo ir tiesiog ta kultūra yra visa organizacija. Tai vien tik tai biudžeto eilutė neišsprendžia problemos. Tai svarbu vidinė kultūra ir kompleksinis situacijos sprendimas. O jeigu kalbam apie produktus, tai aš matyčiau, kad tiek duomenų sauga, tiek kibernetinis saugumas, tai yra tie tokie klausimai ir dalykai, kurie nėra, kad vieną kartą išsprendžiau, uždėjau varnelę ir pasibaigė. Ir galiu ramiai savo gyventi. Ne, tai yra klausimai, apie kuriuos reikia galvoti tiek dizaino stadijai, ar ne, kaip sukurti produktą, kad jisai ar paslaugą, kad jinai būtų savo dizainu, savo viskuo saugi, tiek kibernetinio saugumo atveju, tiek duomenų saugumas bus užtikrintas. Tuomet jos įgyvendinimas, tada testavimas, žinoma, irgi svarbus, bet net paleidus produktą reikia nuolat grįžti ir pasižiūrėti, o gal kažkas pasikeitė, o gal atsirado būdai kaip kažkokia spraga, kurią galima išnaudoti ir dėl to pasidarė nebesaugu. Gal dar kažkas, gal atsirado naujos rekomendacijos ir tai nėra taip, kad paimam ir sustom. Paleidom, kai projektavom sistemą, buvo viskas apgalvota, tikrai saugu. Ir po 10 metų jinai irgi vis dar bus saugi. Tai taip neveikia, ar ne? Tai turi būti toks nuolatinis palydovas. O tai žiūrėkit, tada vėlgi čia žmonės, mokymai, technologijos, tiesa, kas galvoja apie biudžeto eilutės, tai kartais tos biudžeto eilutės nėra labai didelės, ten gali būti 40 eurų per metus, kokiai darbo vietai apsaugot ar 100 eurų, tai nu, kaip padalini per mėnesį, tai yra ne, taip, ne visada taip ir brangi. Yra ir brangių labai sistemų, kurios kainuoja daug ir tada kito lygio apsauga yra, bet o ką daryti, kai ateina
dirbtinis intelektas, kai ateina deepfake'as, ateina vaizdai, čia GPT jau labai gražius laiškus moka parašyti, nebe su Google Translate iš Kinijos kokio nors ar Indijos princo milijono paveldi žmonės. Kaip vat, tas dirbtinis intelektas jūsų manimų padeda kibernetinės saugoj, ar vis dėlto čia daugiau grėsmė? Aš gal trumpai pasakysiu, mano manimų šiandien dienai kibernetinis saugumas, dirbtinis intelektas, jis turbūt labiau yra išnaudojamas blogąją prasme, nes, nu, taip jau yra, kad tai, kas eina į priekį, tai yra ne dėl gerų paskatų, o dėl blogų. Ir mes tik tai vejamės iš paskos ir žiūrim, kaip apsisaugot nuo galimų dalykų, ne, ir kaip visą tą dalyką daryti. Kaip aš suprantu, dabar dar reguliavimai yra kuriami kažkokie, tai nes kad vis tiek atsirastų. Tai iš dalies jis tikrai labiau padeda mums pakenkti, bet lygiai taip pat jis padeda išmokti, kaip mes galime save apsisaugoti nuo tų kenksmingų dalykų. Ir kaip ir minėjau prieš tai apie tuos, va, tarkim, slaptažodžius, ne, tai mes anksčiau, nežinau, naudodavom visi, nežinau, labas, 1, 2, 3 slaptažodė, ne, ir taip buvo norma visoms ir niekam nerūpėjo. Dabar vėlgi, kai atsirado ir tas dirbtinis intelektas, kuris padeda atspėti tuos slaptažodžius, tai žiūrėkit, daugiau žinučių atsiranda medijose, kad viešina tuos slaptažodžius, o ne, daugiau pamatome mes kokių. Mes turbūt lygiai taip pat ir ugdom samoningumą tokiu atveju žmonių, kad kuo labiau vystosi visos technologijos, tuo labiau mes turime irgi patys galvoti apie save, tai kaip, toks kaip ir dvigubas išeina, bet vėlgi, mano nuomonė yra, kad mes šiandien dienai gerokai atsiliekam ir turim gerokai pasivyti visą tai, kas yra daroma tam, kad pakenkti mums, nu, taip kažkaip. Tai kaip ir su visom technologijom, jos net jeigu yra vystomos kažkokiem geriem tikslam, ir aš esu linkus tikėti žmonių gerumu ir kad pirmiausia technologijų pažanga skatina tai, kad kažką gero norima sukurti, bet kiekvieną gerą technologiją galima panaudoti ir kažkokiam blogam tikslui, ar ne, tai viskas priklauso nuo to, kur ir kaip panaudojam tas technologijas. Tai lygiai taip pat ir su dirbtiniu intelektu. Taip, grėsmės atsiranda naujos, jos kinta. Iš pradžių jos būna labai naujos, nenuspėjamos ir gal sunkiau apsisaugoti, tačiau ta pati technologija, be jos mes negalim ir užtikrinti to naujo saugumo lygio, ar ne? Tai jeigu turim labai geros kokybės deepfake'ą, tai kad pavyzdžiui uždrausim technologiją, neišspręs problemos, nes tuomet reikia to pačio dirbtinio intelekto, ar ne, pagalbos tam, kad galima būtų sukurti įrankį, kuris atpažins tą vaizdo klastotę. Ir taip visur yra, ar ne? Tai tas nauja technologijas reikia naudoti ir geriem tikslam, padės užtikrinti saugumą, bet nereikia pamiršti, kad tie, kas nori pasiekti kažkokių blogų kėslų, irgi jomis naudosis ir tiesiog įvertinti, kad yra naujos grėsmės ir reikia nuolat, dėl to reikia nuolat tobulėti, nuolat galvoti, kaip ką pakeisti ir domėtis, kokia ta pažanga yra. Bet čia lygiai taip pat ir su kitom technologijom, jos irgi, ar tai būtų kažkoks visraktis ar ne, jeigu taip grįžtam į ankstesnės laikus ir netokias naujas technologijas, tai jis gali būti panaudotas atrakinti, kai pametei raktą, jis gali būti panaudotas atrakinti, kai neturi rakto ir nori pasiimti kažkieno daiktus iš ten, kur yra užrakinta. Tai čia lygiai taip pat, tai tiesiog reikia išmokti su tuo gyventi, panaudoti technologijas, kurį manoma savo saugumui užtikrinti, bei žinoti, kad jos gali būti panaudotos ir blogiem kėslam. Aš iš to vietoj, Alinai, noriu paoponuoti, nors iš tikrųjų neturiu tokių techninių, kaip čia, žinių ir faktų, kad galėčiau eiti lažybų, bet, nu, kai sakėt, kad blogiem dalykam pirmiausia technologijos padaromas, aš tai šitą vietą manau, kad viskas yra daug paprasčiau, kad yra viskas daroma dėl to, kad uždirbti pinigus. Ir kas mum yra blogas dalykas, kažkas užšifruoja kompiuterius duomenis, paprašo 3 bitkoinų, atrodo ne tiek ir daug, tie 3 bitkoinai, kol nepaverti į eurus ir supranti, kiek ta klaida arba prasileidimas kainuoja. Iš kitos pusės vėlgi apsaugos programos irgi nestovi vietoje, nes tas nuo 1995 metų naudoja
mašininio mokymosi algoritmus ir tuo būdu vėlgi kovoja su bet kokiais iššūkiais. Tai man klausimas toks pabaigai vis dėlto lieka, nes laikas bėga, tai labai labai su jumis faina kalbėti. Jūsų manimu, kas mūsų ateitį apsaugotų, kas garantuotų mūsų tą saugesnę apsaugą iš jūsų? Keletą dalykų, viens, du, trys. Pirmoji eilė, tai matyti mūsų pačių žmonių kritinis mąstymas, kritinis požiūris į viską, matyti nebijojimas prisileisti ir domėtis naujom technologijom, mane, ir turbūt pagrindinis dar toksai vienas iš tų pagrindinių dalykų, tai yra tiesiog nebijoti klysti ir mokytis iš kitų klaidų ir tiesiog matyti, kas vyksta aplinkui. Tai labai teisingai, aš savo kaip tik rašiausi, kad nepamirščiau mintį, nebijoti suklysti ir tuo metu Lina būtent pasakė. Tai, bet aš manau, kad labai svarbu yra negalvoti, kad tai yra kažkieno kito klausimas, tai kultūros dalykas, ar ne? Kiekvienas turim prisimti atsakomybę. Ir kitas dalykas, aš tai tikiu tuo, kad reikia ugdyti nuo pat mažumės, ar ne, tą supratimą, kibernetinį saugumą, niekada nėra per anksti. Ir mes, Women for Cyber, tikrai yra kas veda mokymus netgi darželiuose apie kibernetinį saugumą. Aš pati, kai turiu galimybę, esu ir su priešmokyklinukais kalbėjus, ir su moksleiviais pradinių klasių. Tai niekada nėra per anksti. Tai žinoma, nebus tai, ką mokaisi universitete, to paties su darželinuku neaptarsi. Bet šiai dienai technologijos yra mūsų visų gyvenime ir nu, negalim tiesiog leisti sau tokios prabangos, kad vaikam kažką uždrausim arba vaikam nepasakosim. Taip neišeina. Tiesiog reikia, visi turi žinoti ir išmanyti. Tai šiai dienai, kadangi turim dar nemažai ir dirbančių, kurie užaugo be tų technologijų, tai labai svarbu toks bendras švietimas ir sklaida informacijos ir įgūdžių lavinimas. Ir negalvoti, kad kažkam tai yra neaktualu, ar ne? Visiems yra aktualu, kažkas daugiau žino, kažkas mažiau, bet tiesiog turim būti bendruomenė, visi bendrai prisimti atsakomybę už saugumą, tai tiek organizacijos viduje, tiek plačiau kaip visuomenė. Ir tai yra labai svarbu ir žinoma, nebijot suklysti ir ieškoti pagalbos tada, kai jos reikia, net ir suklydus. O aš šitą vietą, Alinos, man labai patiko viena mintis, kad reikia mokytis iš kitų klaidų, bet dabar galvoju, kaip aš galiu mokytis iš Alinos arba Julijos klaidų, jeigu jūs apie jas nepapasakosit, nepasidalinsit, kokį lapsusą padarai. Ir šitą vietą aš manau, kad galima apie savo klaidą, nežinau, paspaudžiau mygtuką, padariau kažką tai tokio labai, pasipasakoti, kuo mes dalinsim, nes labiau tuo kiti irgi įpras, kad, čia žiūrėk, aš pasimokysiu iš šito, gal aš kaip sekantį kartą gausiu kažkokį tokį laišką, nebespausiant šito mygtuko, arba, nežinau, galbūt slaptažodį pasikeisiu, ar pranešiu bent jau IT specialistui ir nebus jokia gėda pasakyti, kad žiūrėk, kažkas įvyko, nes jeigu aš dabar, kai Julija sakė, kišiu galvą kaip strutis į smėlį ir apie tai nepasakosiu, tai iš vienos pusės nei kolegos nepasimokys, iš kitos pusės netgi užkardyti, kad ir kokias geras sistemas turėsim, kad ir kokius gerus mokymus, dokumentus apsirašę, bet jeigu nežinosim, kad vyksta incidentas šiuo metu, tai pasekmės tik tais skaudės ir dėlės. Tai mano dar yra toksai noras, kad nebijoti ir nesigėdyti savo liapsusais arba prasileidimais dalintis, nes tai yra ir pamoka, ir kiti gali atitinkamai sureaguoti. Abi, čia tu paspaudyti, žiūrėk, man reikia pasižiūrėti, ar kažkoks serveris, ar kažkokie mūsų duomenys yra saugiai. Ir daug dėmesio, kad turim atsargines kopijas ir viskas yra gerai, tai tik tai dar kartos mažos pratybos būna. Tai šitą vietą ačiū Jums labai, kad dalinatės. Ir savo patirtim, ir savo įžvalgom, ir tuo, ką darot, aš, ta prasme, jo, prisimenu, kad vaikai tai yra mūsų gėris, kuris kartais už mus daugiau žino, ir turbūt sunku papasakoti apie technologijas vaikam. Svarbu žinoti įmonės savininkam. Ačiū Jums labai, kad esate su mumis ir dalinatės. Ačiū Julijai, ačiū Linai, ačiū susirinkusiam ir žiūrėjusiam. Ačiū visiems. Tai dėkui už diskusiją ir gražaus vakaro.